penktadienio žiniose matysite. Daugiabučių gyventojams teks mokėti dvigubas sąskaitas ir rinktis naują šilumos punkto prižiūrėtoją. Tarptautinė diena be automobilio nesudomino, o suerzino šiauliečius. Bendrovė Toksika pranešė apie vagystę, dingo pustrečios tonos sulaikinimui skirtų dažų. Labas vakaras, kviečiame žiūrėti dienos naujienų apžvalgą. Šiauliečių už šilumos punktų priežiūrą gavę dvigubas sąskaitas turėtų apmokėti jas abi. Taip nusprendė pasitarę bendrovi Šiaulių energija ir Šiaulių būstas vadovai. Užtat sąskaitų būtų savininkams pažadėta nesiųsti spalį. Dabar, kai šilumos tiekėjams ir namų administratoriams pavyko susitarti taikiai, tikimasi, kad visų daugiabučių sistemos bus laikų paruoštos artėjančiam šildymo sezonui. Po ilgų diskusijų nuspręsta, kaip rasti išeitį iš pakankamai keblios situacijos. Šiauliečiai už namo šilumos punkto priežiūrą rugsėjį gavė dvi. Šilumos tiekėjų ir daugiabučio administratoriaus sąskaitas neva turėtų apmokėti jas abi. Taip esą bus mažiau painiavos. Pagal tą susitarimą tarp Šiaulių būstas ir tarp Šiaulių energijos, tai tarpininkaujant savivaldybei už rugpjūčio mėnesį turėtų gyventojai mokėti už abi sąskaitas. O toliau už rugsėjo mėnesį nei mes, nei Šiaulių būstas sąskaitų neįstatinės. Taip bus gyventojam kompensuojama. Kai daugiabučius administruojanti bendrovė nusprendė perimti į šilumos tiekėjų namų šilumos punktų priežiūrą, Šiaulių energijos atstovai kreipėsi į Teisėsaugą. Vėliau tarpininko vaidmens ėmėsi miesto valdžia. Dabar sutarta, kad teisėtų prižiūrėtojų lieka Šiaulių būstas, jei tik gyventojai nenuspręs kitaip. Mes gavome Šiaulių būsto pažadą ir aukštesnės jų organizacijos pažadą, kad iki gruodžio 31 dienos visuose 132 namuose jie surengs gyventojų susirinkimus parinkti kitą šilumos punktų šildymo karšto vandens sistemų prižiūrėtojai. Kodėl valdininkai nusprendė leisti uždirbti privačiai bendrovį, vietoje to, kad šilumos punktais ir toliau rūpintųsi miestui pavaldi Šiaulių energiją, neaišku. Gali būti jo gimta baimintis, kad ginčiams dėl daugiabučių šilumos punktų priežiūros užsitęsus, dalis namų liks neparuošti šildymo sezonui. Tada būtų teismo keliu visi tie dalykai sprendžiami ir teismo procesas natūraliai gali ir užtrukti. Ir tada, jeigu įsivaizduokim, kas nutiktų, jeigu šilumos punktas neparengiamas ir šiluma netiekiama. Bendrovės Šiaulių energija duomenimis po kelių savaičių prasidėsiančiam šildymo sezonui paruošta apie 85% namų. Vitalis Lebedis, Paulius Lebedis, Šiaulių televizijos žinios. Medikai vis dar turi vilčių apginti tris pavasarį nuteistus Šiaulių psichiatrijos ligoninės darbuotojus. Jie apkaltinti paciento sumušimu remiantis pastarojo liudijimu. Dėl to šiandien Šiauliuose surengta speciali konferencija, kurioje buvo diskutuojama apie delyrinių sutrikimų komplikacijas ir ar galima tikėti sergančio asmens liudijimais. Respublikinėje Šiaulių ligoninėje surengta konferencija, kurioje buvo kalbama apie delyrinių sutrikimų komplikacijas ir ar galima tikėti alkoholinių delyrų sergančio asmens liudijimais. Tokia konferencija surengta po įvykio Šiaulių psichiatrijos ligoninėje, kai trys jos darbuotojai buvo apkaltinti sumušę pacientą. Pacientai, sergantis alkoholiniam psichozėm, savo prisiminimus po to paverčia į teikimus ir prašymus ir skundus teismams, o teismai, nagrinėdami šitokias bylas, priima sprendimus, kurie mūsų supratimu yra ginčitini. Medikai sako, paruošę rezoliucijos projektą, mat toks atvejis, kai teismas patikėjo pacientu ir nuteisė ligoninės darbuotojus dvejus metus kalėti, Lietuvoje pirmas. Ar šitokie prisiminimai gali būti liudijimai, kurie būtų priimti kaip vienareikšmiškai teisingi, ar tai turėtų būti vertinama priklausomai nuo dar kitų aplinkybių. Mūsų manimu, tai turėtų būti vertinama kartu su kitų tuo metu buvusių žmonių paliudijimais, o mes dabar siūlome, kad turėtų būti vertinama peržiūrint video įrašus, kurie yra daromi
visuose ligoninėse. Konferencijoje Šiauliuose dalyvavo ne tik šalies medikai, bet ir nuteistųjų psichiatrijos ligoninės darbuotojų artimieji. Nukentėjom tiesiogiai mes, tai yra mano brolis Romaldas Vainauskas ir įvykis iš tikrųjų skaudus, Lietuvoj, kiek žinom, pirmas toks. Absurdas tas, kad kaip ir ta konferencija yra surinkta dėl to, kad žmogus, būdamas deliriniai būsenai, duoda parodymus ir tie parodymai yra pilnai priimami prokuratūroje, visame tyrime. Tikimasi, kad konferencijoje priimta rezoliucija galės remtis ir aukščiausiasis teismas. Nuteistųjų kolegos ir artimieji vilėsi, kad galbūt tai padės priimti išteisinamą į nuosprendį. Aina Valčiukaitė, Silva Šimkevičienė, Algirdas Dilinskis, Šiaulių televizijos žinios. Nors diena be automobilio tarptautinis renginys, mūsų šalyje ją mažai kas domisi. Šiauliuose nesurengus specialią akciją dienai be automobilio paminėti, dauguma vairuotojų nei neketino ją domėtis ar juo labiau persėsti ant dviračių. Tarptautinė diena be automobilio, jos išvakarėse Šiauliuose priminė sveikatos biuro ir mokinių surengta akcija. Mašinos papuoštos žaliais balionais vairuotojai paraginti pavaikščioti pėsčiomis ar persėsti ant dviračio. Tačiau dauguma vairuojančių šiauliečių nė nemanė domėtis, kodėl vaikai jų mašinas papuošė balionais ir kad tai skirta dienai be automobilio. Negirdėjote apie tokią dieną? Ne, negirdėjau. Nelabai prisijungė. Kodėl? Gal labai taip sureguliuota diena yra režimas toksai ir gal dėl to, kad daug darbų labai turi vaikus nuvežti, pati turi nuvažiuoti. Ar matot, kad prie jūsų automobilio žalias balionas? Taip, matom. Ar žinot, ką tai reiškia? Ne, net neskaičiau, kas parašyta. Dviratininkų miestų tituluojamuose Šiauliuose dviračių transporto priemonių beveik nesimatė. O jomis važiuojantis tvirtino, kad apie dieną be automobilio irgi mažai galvoja. Labai gerai, kad priminėt, kad yra tokia diena, iš tikrųjų apie ją žinau, bet važiuojam šiandien ne dėl to, kad yra ta diena, o dėl to, kad važiuojam visada. Pasak sveikatos biuro, diena be automobilio kartą per metus rengiama, kad būtų atkreiptas dėmesys į sveikatos problemas. Todėl, kad iš tikrųjų labai didelis triukšmo lygis, kuris kenkia sveikatai ir automobilių emisijos sudaro labai didelę dalį taršalų mūsų aplinkoje. Tai toks ir mūsų tikslas, kad siekti mažinti taršą ir triukšmą aplinkoje, tą, kuri priklauso tiesiogiai nuo mūsų pačių. Policijos pareigūnai sako, kad nors benzinas ir brangsta, pasinaudoti progą taupyti ir kartu saugoti gamtą mažai kas ryštasi. Tai svarstoma tokių akcijų rengti daugiau ir akcentuoti, kad žmonės rūpintųsi ir eismo saugumu. Manau, reikėtų dažniau šitokios akcijas rengti, kad tada ir dviratininkai prisimins savo taisyklės, sakime, savo reikalavimus, taip pat ir vairuotojai bus didesni įvertinti, sakime, dviračių vairuotojus. Lietuvoje diena be automobilio, kuomet žmonės be būtino reikalo nevairuoja, sunkiai prigyjanti tradicija. Užpernai Šiauliuose šiai dienai paminėti uždarius centrinės gatvės atkarpą, dviratininkų nepadaugėjo, automobilių nesumažėjo, vairuotojai stengiasi apvažiuoti uždarytą atkarpą, taip sukeldami kamščius kitose gatvėse. Minint Europos judrėje savaitę, centrinėme parke surengta visuotinė mankšta. Pirmą kartą suorganizuota tokio tipo sporto mūgė sulaukė miestiečių susidomėjimo. Minint Europos judrėje savaitę Šiaulių miesto centrinėme parke surengta sporto mūgė. Renginys prasidėjo visuotinė mankšta. Idėja surengti tokią šventę kilo Šiaulių universiteto studentams. Tai pirmoji tokia akcija, tačiau tikimasi, kad ne paskutinė. Šiuo renginiu siekta populiarinti aktyvų gyvenimo būdą. Šitas renginys skirtas, aišku, daugiau moksleiviams, kad jie jau nuo pat mažumės nuo mokyklų pradėtų fizinį aktyvumą ir įsitrauktų į dviračių ar futbolo į kitas veiklas, kad nebūtų namuose ir taip skatintume jų sportiškumą ir kartu ir sveiką gyvenimo būdą. Sporto mokyklų atstovus ši šventė nudžiugino, tačiau jie neslėpė, kad visuomenė susidomėjimo vis dar trūksta.
Reikėtų daugiau ir masiškiau, labai čia, kaip Šiauliams, labai nedaug mūsų. Reikėtų daugiau, gal truputį iš anksčiau organizuoti. Manau, kad Šiaulių miesto bendruomeniai reiktų kuo daugiau žinoti apie mieste kultivuojamas sporto šakas, kad galėtų vaikai sportuoti. Ir manau, reikėtų galbūt tik tai daugiau viešesnėj vietoj, kur daugiau mes esam matomi. Va, galbūt vieta, galbūt bus, nežinom, matysim, gal dar susirink žiūrovų, bet kol kas žiūrovų yra mažai. Renginyje dalyvavusi studentiška bendruomenė taip pat nenusivylė renginiu. Na, manyčiau, renginys tikrai ganėtinai sėkmingas, manau, skatina įdomią veiklą ir manau, jis tikrai pasiseks šiandien. Pakvietė draugė, atėjau, smagu, muzika, viskas, tikrai gerai praleisti laiką. Po visuotinės mankštos renginyje dalyvavę sportininkai pristatinėjo savo mokyklas ir demonstravo pasiekimus įvairių sporto šakų pasirodymuose. Agnė Jurevičiūtė, Algirdas Dilinskis, Šiaulių televizijos žinios. Trys Šiaulių aušros muziejuje saugomi reti eksponatai dabar dar vertingesni. Britų muziejaus darbuotojai iššifravo archeologijos skyriaus rinkinyje saugomas šumerų dantyraščio lenteles. Išsiaiškinta ir konkreti data, kada šios iš Mesopotamijos atkeliavusios molinės lentelės buvo užrašytos. Šitie iš pažiūros niekuo neypatingi akmenėliai iš tiesų yra labai reti eksponatai saugomi Šiaulių aušros muziejaus archeologijos skyriuje. Tai šumerų dantiraščio lentelės. Iki šiol nebuvo žinoma, kas jose parašyta, tačiau neseniai Šiaulių muziejininkams paprašius užsienio kolegų pagalbos, Britų muziejuje pavyko rasti dantiraščio specialistų, kurie dešifravo aušros muziejaus eksponatus. Paaiškėjo, kad šios molinės lentelės yra iš Mesopotamijos karalystės gyvavusios 21 amžiuje prieš Kristų. Tiesa, šumerų kalba tekstai jokios intriguojančios informacijos neskelbia. Tai šventyklos administracijos dokumentai. Jeigu kalbėti šių dienų kalba, tai sąskaitos faktūros. Ta prasme, tiesiog šventyklų administracija, šventyklų raštininkai surašydavo kažkokius dokumentus apie tam tikrus ūkinius reikalus savo. Tai čia vat, yra rašoma apie jaučius, oškas, nendrės, užtvirtinimais, vardu pavardė žmogaus, kuris parašė tas lenteles ir užtvirtino, kad sandėris vat, įvyko, užfiksavo. Ūkiniai reikalai. Kaip pasakoja archeologijos skyriaus vedėja, pasauliniu mastu tokie eksponatai nėra labai reti. Kai kuriuose užsienio šalių muziejuose saugomos didelės dantiraščio lentelių kolekcijos. Tačiau Lietuvoje tai tikra egzotika. Tokius eksponatus turi tik Aušros muziejus ir Lietuvos mokslo akademija. Įdomu ir labai reta tai, kad Britų muziejų specialistams iššifravus šiuos tris šumerų dantiraščius įsiaiškinta tiksli jų parašymo data. Paaiškėjo, kad šios molinės lentelės kaip dokumentai užrašytos seniau nei prieš 4000 metų. Ant tų lentelių yra užrašytas vardas žmogaus, kuris parašė, ir metai tikslus, kada tai buvo padaryta. Mes galim suskaičiuoti ir mėno netgi parašytas. Datas jie rašydavo kitaip, ten ta jų parašyta data skamba, kad tai yra 9 metai, kai buvo sugriauti miestai Simurum ir Lulubum. Bet tiesiog žinant pagal istorinius duomenis, kada tie miestai buvo sugriauti, galima atskaičiuoti tuos tikslius metus, kada tas dokumentas buvo parašytas. Na ir va, man kaip archeologui, kuris randa akmeninius kirvukus ir ant jų niekada nebūna parašyta, kada jie buvo padaryti, tai labai smagu rasti tokį daiktą su konkrečia vizitinė kortelė. Šumerų molinės dantiraščio lentelės su įspaustais ženklais dalis gausios archeologo kunigo Juozapo Žiogo gyvenusio 1868-1935 metais kolekcijos. Jis domėjosi proistorę, pats kasinėjo archeologijos paminklus, sukaupė daugiau kaip 1000 archeologinių radinių. Po kunigo mirties ilgai tęsėsi ginčai, kam turėtų atitekti jo kolekcija, tačiau beveik visa ji 1961 metais pateko į Aušros muziejų. Viktorija Grušaitė, Paulius Lebedis, Šiaulių televizijos žinios. Prasidėjus mokslo metams daugėja bibliotekų lankytojų. Nors vienos bibliotekos teigia, jog lankytojų augimas stebimas ištisus metus, kitos prabyla apie jų mažėjimą. Šiaulių miesto savivaldybės viešosios bibliotekos direktorės teigimu, lyginant praėjusius 2 metus, lankytojų bibliotekoje skaičius išaugo.
Biblioteka turi 7 filialus, išsidėsčiusius visoje miesto teritorijoje, kuriuose per dieną apsilanko per 700 žmonių. Direktorės teigimo, biblioteka patraukli ne tik knygomis, bet ir patogia geografinė padėtimi jaukia bei draugiška aplinka skaitytojui. Metai iš metų skaitytojų skaičius pas mus didėja. Ir jeigu 11 metais galėtume lyginti su 10 metais, tai apsilankimų skaičius pas mus 10 metais buvo 195 tūkstančiai lankytojų per metus, 11 metais jau turėjom 205 tūkstančius lankytojų per metus. Žinant, kiek Šiauliuose gyvena gyventojų, tai manome, kad šiauliečiai tikrai myli bibliotekas. Tuo tarpu Povilo Višinskio viešosios bibliotekos abonemento skyriaus vedėjos teigimu, kasmet lankytojų sumažėja 4-5 tūkstančiais. Kaip pagrindinės priežastis moteris įvardyja mokyklų uždarimą bei emigraciją. Per dieną šioje bibliotekoje registruojama iki 300 lankytojų. Kasmet apie 3, 4, 5 tūkstančius lankytojų yra mažiau. Bet čia natūralu visiškai, nes ir mokyklos užsidaro, ir dirbantys žmonės išvažiuoja į užsienius dirbti. Čia visai natūralus toks mažėjimas. Jo labiau, kad biblioteka jau daugelį metų remontuojasi, tai mums nuo to labai blogai nėra didelio skirtumo nejaučiam. Kaip ir kiekvienais metais, didžiausia lankytojų dalį sudaro besimokantis jaunimas ir vaikai. Rugsėjo mėnesį bibliotekas užplūsta į mokymo įstaigą sugrįžę moksleiviai ir studentai, tuo tarpu vasarą bibliotekose dažniau lankosi dirbantys žmonės. Didžiausia bibliotekų problema išlieka naujų knygų trūkumas. Jeigu jūs uždavėt tokį klausimą, ar yra bibliotekoje skaitytojų, tai aš galiu pasakyti, kad jų tikrai yra, daugiai ir jų daugės, bet pati pagrindinė problema tai yra knygų trūkumas. Jeigu mes labai gerai matome, kiek naujų knygų yra knyginė, kiek jų reklamuoja dabar naujos laidos per televiziją, tai skaitytojas biblioteką išeina, ieškodamas naujos knygos. Biblioteko atstovių teigimu, Šiaulių miesto bibliotekos yra aprūpintos pačia moderniausia kompiuterinė technika. Bibliotekose veikia savitarnos įrenginiai. Žmonės knygas gali pasiimti ir atiduoti be bibliotekininkės pagalbos. Gražinimo aparatuose knygas galima gražinti bet kuriuo paros metu. Taip pat skaitytojams yra suteikiama galimybė užsisakyti norimą leidinį internetu, o apie vėlavimą gražinti knygą pranešama taip pat elektroniniu būdu. Agnė Jurevičiūtė, Algirdas Dilinskis, Paulius Lebedis, Šiaulių televizijos žinios. Netrukus eteryje svarbi informacija apie eismo per Tilžės gatvės senąjį viaduką apribojimą, kuris truks iki pat spalio pabaigos. Vėliau kriminalų rubrikoje susipažinsite su įspūdinga dažų vagyste. Įdomaus žiūrėjimo ir puikaus poilsio savaitgalį. Sudie. Bendrovė Šiaulių plentas informuoja, kad nuo šių metų rugsėjo 24 iki spalio 31 dienos dėl vykdomo deformacinių pjūvių garantinio aptarnavimo bus apribotas eismas senuoju Tilžės gatvės vieduku. Vairuotojai prašomi rinktis maršrutus aplinkinėmis gatvėmis per naująjį vieduką Architektų gatvė arba Serbentų gatvė. Pavojingas atliekas saugant ir naikinanti bendrovę Toksika kreipėsi į policiją dėl pavojingos dažų siuntos. Toksika nustatė, kad iš Šiaulių filialą pristatytoje dažų skirtų sunaikinti siuntoje trūksta kone pustrečios tonos dažų. Jų pasigesta per inventorizaciją. Teritoriją sauganti saugos tarnybai pareigota tuoj pat pateikti išvadas dėl galimos vagystės. Tikrinama, kurioje transportavimo ar saugojimo stadijoje dažai galėjo būti pasisavinti. Buitiniam naudojimui skirti dažai buvo atiduoti sunaikinti, nes gamintojai nustatė, kad dažų partija buvo brokuota. Gamintojų teigimu, šie dažai pavojaus žmonių sveikatai nekelia. Už vagystes iš sodų namelio nuteisti du šiauliečiai nesulaukė Lietuvos apeliacinio teismo malonės. Šiaulių apygardos teismas Nerijų Kundrotą ir Lauryną Sidarą nuteisė 6,5 metų nelaisvės. Sėbrai pernai vasarą per mėnesį apvogė 11 gyvenamųjų namų. Į juos ilgapirščiai įsibraudavo, išlaužė duris arba išėmė langų stiklus. Vagys įsineždavo įvairių darbo įrankių, sodo baldų, kitų daiktų. Kartais svetimuose namuose įsibrovėliai elgdavosi itin žūliai, priguldavo ant lovos, pritarždavo namus.
Prieš teismą stoję vyrai kaltės neneigė. Ilgiems metams nelaisvės nuteisti šiauliečiai Lietuvos apeliacinio teismo prašė sušvelninti jiems paskirtas bausmes. Esą pirmos instancijos teismas neatsižvelgė į tai, kad jie atsiprašė nukentėjusiųjų, pripažino kaltę ir savo norų padėjo atskleisti padarytus nusikaltimus. Lietuvos apeliacinis teismas abu skundus atmetė kaip nepagristus ir paliko galioti pirmos instancijos teismo nuosprendį. Šiaulių policijos pareigūnai ieško dingusio be žinios 23 Remigijaus Gusto. Jis rugsėjo 10 dieną išėjo iš namų Rasos gatvėje ir iki šiol negrįžo. Remigijus Gustas yra 1,74 m ūgio, vidutinio kūno sudėjimo. Plaukai tamsos trumpi, akis mėlynos. Vaikinas vilkėjo raudonais sportiniais marškinėliais, mūvėjo mėlynais džinsais. Jei esate pastebėję šį vaikiną arba žinote, kur jį šiuo metu yra, prašome paskambinti tyrėjams telefonu 397504 arba bendruoju pagalbos telefonu 112. Latvijoje Liepojoje vykstančiame šešių komandų turnyre pergalę iškovojo Šiaulių Triobet krepšininkai. Pirmame A grupės mače šiauliečiai 97-81 pranoko Maskvos Dinamo. Apčiuopiamą persvarą šiauliečiai įgijo pirmoje rungtynių pusėje. Per du kėlinius Gedimino Petrausko auklėtiniai pelnė 49 taškus. Į savo krepšį praleido tik 31. Po pertraukos treneris į aikštį leido mažiau rungtyniaujančių žaidėjus, todėl žaidimas apsilygino. Sumažinti persvaros maskviečiams nebepavyko. Po pergalės šiauliečių strategas džiaugiasi, kad lyginant su ankstesnėmis varžybomis žaidėjai geriau suprato vienas kitą, žaidė komandinį žaidimą. Per rungtynes krepšininkai atliko 22 rezultatyvius perdavimus. Naudingiausiai šiose rungtynėse žaidė Vytas Šulskis, jis pelnė 24 taškus, pataikė 6 tritaškus iš 6, atkovojo 5, perėmė 3 kamuolius. Žaidėjas surinko 31 naudingumo balą. Vitalijus Liutičius ir Ovidijus Galdikas surinko po 11 taškų. Šeštadienį šiauliečių laukia dvikovas su šeimininkais Liepojus Lauvas. Kitoje grupėje varžosi Latvijos Ventspils, Estijos Tartu ir Klaipėdos Neptūnas. Rusijoje vykstančiame tarptautinėme ATP serijos vyrų teniso turnyre Sankt Peterburg Open, kurio prizų fondą sudaro per 400 tūkstančių jungtinių Amerikos valstijų dolerių, į ketvirtfinalį žengė geriausias Lietuvos tenisininkas Ričardas Berankis. Šiaulių teniso mokyklos auklėtinis aštuntfinalyje susitiko su geriausiu Estijos tenisininku, 77-ąją pasaulio teniso rakete, 24-ųjų Jurgenu Zopu. Pirmąjį setą Berankis laimėjo 6-3, po jo dėl sveikatos problemų varžovas pasitraukė iš kovos. Dėl traumos varžybų nebaigė ir pirmojo rato Berankio varžovas vokietis Filipas Pečneris. Patekdamas į ketvirtfinalį Berankis susitikrino 45 ATP reitingo taškus ir 11,5 tūkstančių dolerių. Ketvirtfinalyje Berankis susikaus su 45-ąją pasaulio rakete Martinu Kližanu. Modernu, patogu, praktiška. Namo inžinerijos ir interjero centras NIC. Viskas namo interjero ir inžinerijai po vienu stogu. NIC 5 metai Šiauliuose. Gimtadienio proga prekybos centre NIC taikomos nuolaidos. Nepaisant to, kad teoriškai jau prasidėjo bobų vasara, savaitgalio orai niekuo malonių nenudžiugins. Šiąnakt Šiauliuose bus vos apie 8 laipsnius šilumos. Šeštadienį dieną aukščiausia oro temperatūra sieks apie 12. Bus apniukę, saulė panašu nepasirodys net trumpam, o vakarop gali ir palyti. Lietinga ir sekmadienio naktis bei rytas. Tačiau gerokai po piet paskutinę savaitės dieną orai pradės teisytis. Debesys sklaidysis, įsigyvės. Ir sušils iki 11 laipsnių. Pirmadienis jau malonesnis, ryta bus apie 9 laipsnius nepastoviai debesuota, o štai nuo vidudienio išils iki 14 ir likusią dienos dalį turėtų būti saulėta.